Sveiki atvykę į Lietuvos krepšinio meką, galima sakyti taip, tai yra Kauno Žalgirio arena. Atvyko į Žalgirio areną Pasvalio pieno žvaigždės. Turnyro lentelės viduryje įsitaisiusi komanda. Ramūnas Cvirka treniruoja pieno žvaigždžių komandą. Babrausko perdavimas atgal, iš trijų taškų zonos pataiko Osvaldas Olisevičius. Antroje Žalgirio komandoje čia Valinskas gauna stogą nuo Andrejaus Agafonovo. Švilp. Rytis Sabo Žilvinas Paliušis šiandien teisėjo asistentai, vyriausiasis arbitras yra Viliukčių, o lieka prie trijų taškų zonos. Pastatęs užtvarą, nereikia turbūt kažkaip nuteikinėti savo, oi, koks gražus perdavimas ir Andrejus Agafonovas krauna kamuolį iš viršaus. Ir čia prasiveržia, deda kamuolį iš viršaus Renaldas Seibutis. Prieš Milaknį Stepanas Babrauskas, Milaknis labai sudėtingo metimo atlieka. Žalgiris kol kas tikrai komfortiškoje situacijoje, o čia Damulis Olisevičiui. Olisevičius Agafonovui, Agafonovas pelno taškus, irgi galinti žaisti tą vadinamą į pick and popą, o čia Olisevičius pataiko. Lygia kalbėjo ir Kazys Maksvytis, kad europinis krepšinis šiek tiek nusileido. Tai buvo pačioje rungtynių pradžioje, nes kaip ir minėjau, daugiau Žalgirio komanda pirmauja ilgai, o čia štai toks dėjimas iš viršaus. Kiti dar labiau aukštaugiai iš trijų taškų zonos, taip palengvintų pieno žvaigždžių dalį. Šiandien čia Brokas Matulas bando vienas prieš vieną. Derikas Lau, Valinskas štai taip gerai gynėsi, bet bėga į priekį, stringa ir Robertas Jeptakas pelno taškus trečiojo kelnio pabaigoje. Taigi dabar lieka 14. Ir Lukas Lekavičius iš karto gražina. Andrejus Agafonovas mūsų Jeptoku, žinoma, paranku turbūt žaisti tą pick and popą, bet 7 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Babrauskas. 2 sekundės prieš Broką Motumą. Babrauskas ir kokį tritaškį pataiko Steponas Babrauskas. Bet tai, sakyčiau, nėra tas žmogus, kuris galbūt labai ir pervarktų. O čia Antanas Kavaliauskas krauna kamuolį iš viršaus. Pergalė iškovota, 100 taško nėra, 98-84. Toks yra galutinis šios dvikovos rezultatas.